No, no. No. Tai birutėlė, tai dar ir nuo Pauliaus dona turi būti, su Vytautė. Taip, taip, taip. O jie ką padarė? Niekada. Oi, tai labai negerai, kad apie negerai. Tai galim ir neimti, iki Viktorinos lauk. Emilija, kaip tu vairuot išmokai? Bet taip už lango vaizdas nesikeitė. Aš vairavau vietoj. Čia mano? Patinė. Čia mano? Ačiū. Ačiū. Tai nieko daryti nereiks. Nereiks nieko? Ai, duvanosim. Viktoriną pravesit kada nors. Kada nors už metų. Už dviejų. Ačiū. Ačiū labai. Ačiū labai. Fantastiškas. Jis
Ne, čia ne sąlygas, čia ne Kokia čia spalva, Pauliau? Čia? Bronzinė. Kokia čia spalva? Perlas. Brangakmenis. Koks? Smaragdas. Smaragdas. Ir mėgstuką žemės. Jo, labai, labai greit apsirengėm tuo, ką gavom 28. Galima pasaltis. Galima pasaltis ir nepakistalti. 3200. Bet čia vardinė? Nemačiau. Metonas laikų.